Pakankamai dažnas vidinis konfliktas skamba taip. Norėčiau nubrėžti ribą su savo artimaisiais, bet kažkodėl negaliu. Bet kažkodėl bijau juos įskaudinti, bet kažkodėl bijau juos įžeisti. Tai kasgi tas kažkodėl? Labai neretai, ne visada, bet neretai. Tai yra, kaip aš vadinu, geros mergaitės sindromas. Kaip suprantat, dažniau pasitaikantis moterims. Tai reiškia, kad vaikystėj, jaunystėj, paauglystėj, kažkada praeityje tikėtina susiformavo suvokimas, kad aš turiu užgniaužti save tam, kad mano poreikiai būtų patenkinti. Kaip tai atrodo? Jeigu aš neišsišoku, nekonfliktuoju, už save nestoviu, tai taip save apsaugau. Ir tokiu būdu mes išmokstame apie save niekada nepranešti, nepastovėti, nepakovoti, nenubrėžti ribų. Nes norime būti saugus. Nes galbūt vaikystėje, jaunystėje, paauglystėje mūsų jausmai, mintys neturėjo vietos, neturėjo terpės būti ir egzistuoti. Ir kitų žmonių, tai yra šiuo atveju, tarkim, artimos aplinkos mūsų ten giminaičių, šeimos, nežinau, globėjų, tėvų, brolių, seserų, jausmai tarsi yra svarbiau. Nes mes išmokstame, kad jeigu akistaton stoju su jų jausmais, aš nukenčiu. Geriau užspausti, užslapinti. Ir štai mes suaugom, pasidarom didelį, subrendę ir sakom, brač, nesąmonė, kažkokia tai, kaip čia taip, lipa ant galvos. Bet praeitį susiformavęs elgesio modelis vis dar labai gajus. Jis veikia nepriekaištingai, jis vis dar bando apsaugoti. Ir nors poreikis egzistuoja, noras save apsaugoti yra didesnis. Dėl to mes ir pastringame ir sakome, kažkodėl negaliu. Tai tas kažkodėl iš tikrųjų yra nenoras būti pažeidžiamam, nenoras stoti į konfliktą, nenoras būti, tarkim, kažkuom apkaltintam, tarkim, nejautriu, storžievišku, akiplėšišku. Kai tai žinom ir kai tai suvokiam, iš esmės dalykai keičiasi. Tada mūsų protas gali ieškoti būdų, kaip apsaugoti mus naujai. Ir tada galbūt būtent ribų brėžimas ir jų laikymasis ir yra geriausias sprendimas ir geriausia apsauga, nepaisant, ką sako, mano ar daro dėl to kiti.